Okei, okay, tai darbas su duomenų failais. Buvo, aišku, vėlgi keli video dėl to, nes tiesiog yra daug temų, ką reiktų apie tai papasakoti. Tai iš esmės galite nuskaitinėti beveik bet kurį failo tipą. Tai patys paprasčiausiai būtų tekstinis failas ir tikriausiai Excel'o failas. Tai mes dirbsime su tekstiniais failais, kad tiesiog pamatytumėt, kaip tai viskas vyksta. Ir tada, jeigu reikės, asmeniškai pasidomėsit, kaip galbūt su kitais reiktų dirbti. Bet jeigu dirbsit su tekstiniais failais, jeigu mokėsit, ir tarkim reikės nuskaitinėti Excel'o failą, tai bus pakankamai analogiška situacija. Tačiau reiktų žinoti tai, kad skirtingi duomenų failai kartais į failą prideda visokios papildomos informacijos, tai ne visada gali gražiai nusiskaitinėti informaciją. Tai dėl to tekstiniai yra patys paprasčiausi, nes tai yra plain text. Tiesiog tekstas ir jokios papildomos informacijos, kad ir koks notepadas neprineša į tą failą. Gerai. Tai iš esmės failą su failu galima atlikti du veiksmus pagrindinius. Arba iš jo nuskaityti informaciją, arba jį išvesti. Ir kad tai daryti, mums reikia papildomos bibliotekos include fstream. Tai šita biblioteka reiškia input-output stream, tai reiškia darbas su konsolė. Fstream reiškia file stream, darbas su failu. Tai šita biblioteka mums suteikia kaip ir dvi klases. Viena klasė yra ifstream. Ir čia kokį noriu galiu pavadinimą uždėti. Kita klasė suteikia offstream. Tai ifstream yra failo nuskaitymui naudojama klasė, o offstream failo išvedimui į failą naudojama klasė. Ir čia pavadinimas irgi koks norit. Tarkim, būtų in skaičius. Tai čia yra tipas pavadinimas. Taip ir čia tipas pavadinimas. Klasė tiesiog parodo duomenų tipą kažkokį papildomą. Tai dėl to mes gavom tokį duomenų tipą ir mes užvadinam jį kaip norim. Mes per šitą žodį kreipsimės į tą failo informaciją, naudosim visokias komandas ir panašiai. Tai tiesiog galite pasirinkti šito vietoj savo norimą žodį. Ir aišku, kai atsidarysit failą, ar skaitimui, ar rašymui, tai būtinai tą failą turėsit uždaryti, tai bet tai apie tai kitose video bus. O dabar tiesiog žinokit, kad jums reikia turėti biblioteką papildomą, žinoti, kuo šitie du skiriasi, tai šitas yra failo nuskaitimui. O šitas yra išvedimui failo. Gerai. Ir dar ką reiktų žinoti, tai kaip failą susikurti galbūt. Jeigu jūs norite jį ten, tarkim, nuskaityti arba išvesti jį, tai einam į project ir add new item. Ir tame čia galim pasirinkti utility ir tada text file. Čia galim užvadinti kaip norim. Tai pavyzdžiui, files.txt ir spaudžiam add. Ir mums tas failas atsidarys. Ir mes galim prie Solution Explorer matyti, kad mes turim source files, kelis aplankus, header files, resources, source files, source.cpp, tai yra tas failas, į kurį mes rašom pagrindinį kodą, ir files.txt. Čia mes galim kažkokį tai tekstą įdėti, kurį, tarkim, vėliau nuskaitinėsim. Bet apie nuskaitinėjimą jau sekančiam video. Jeigu norėsit jau turimą failą įsidėti, tai galit per čia sukurti ir tiesiog tekstą nukopint, arba spausti ant projekto pavadinimo dešinį ir open folder in file explorer, ir čia turėsit įdėti savo tekstinį failą. Na, arba kokio nors kito tipo failą. Jeigu naudosite Excel failą, vėliau ten kur nors pasimsi tekstą failą, norėsit jį panaudot, jau nebe kaip projekto, kaip programą normalią, tada prie to exe tiesiog padėsi tą failą ir viskas tvarkos su to bus. Gerai, tai tikriausiai šiam video tiek ir plačiau jau bus failo nuskaitimo video.